Manęs paprašė pristatyti kurią nors vieną iš mūsų leidyklos knygų. Ir tai labai sunku yra atrinkti, nes mūsų knygos yra saviugdos, savęs gydymo, pažinimo temomis. Man jos visos yra įdomios. Ir tiesiog pagalvojau, kad parinksiu šiandienos temai apie tą pokytį, apie savęs naujo kūrimui knygą Joe Dispenza Atsikratykite įpročio būti savimi. Gal dėl to, kad ir man šiuo metu pasirodė aktuali savęs keitimo tema. Daktaras Joe Dispenza, Amerikoje gyvenantis, jis yra chiropraktikos specialistas. Chiropraktika yra gydymas rankomis, stuburo, sąnarių, aš pati labai tiksliai nežinau, bet įsivaizduoju, kad kažkas panašiai kaip pas mus osteopatija. Labai įdomi yra paties Dispensos gyvenimo ir išėjimo iš tas žinias istorija. Kai jis buvo 20 metų, tik pradėjęs chiropraktiką užsiminėti, pateko į avariją ir jam įvyko 6 slankstelių kompresinis lūžis. Tai reiškia, kad slanksteliai suaižėjo ir dalis jų ir į vidų to stuburo įėjo. Reikėjo labai sudėtingos operacijos ir tai nebuvo garantijos, kad jis vaikščios. Ir Dispenza, kadangi pats jau domėjosi ir sąmonės galia, ir vizualizacija, pasirinko tokį drąsų, kaip jisai sako, būdą, nusprendė vis dėlto nesioperuoti. Ir sako, kažkaip visi gydytojai, visos konsiliumas sako, jeigu tu nesioperuosi, gali būti, kad tu nevaikščiosi, nes tie sužę aižinus gali taip pažeisti stuburo nervus, kad tu liksi tiesiog neįgalus. Ir vis dėlto jisai pasiryžo užsiimti vizualizaciją. Gulėjo, įsikriausiai gyventi pas draugus, gulėdavo ir 2 valandas per dieną skirdavo darbui su savo vidumi. Tai buvo vizualizacija, kurios metu jisai matydavo sveikus savo slankstelius ir skatino visą kūną patikėti tuo, kad jis yra sveikas. Sako, taip prisipažįsta atvirai, kad iš pradžių buvo labai sunku, nes mūsų protas yra plepys. Visų pirma, jisai pats savo kartodavo, tik jau pradeda vizualizacija ir staiga mintys įsijungia, ne, nesigausgi, daktaras sakė, kad taip, ir aš jau matau invalido vežimėlį. Ir tokios mintys trukdydavo susikaupti į pozityvų reginį, kuriame jis norėtų matyti save sveiką. Jam prireikė 6 savaičių, po 2 valandas į dieną, 6 savaičių, kur atkakliai vis grįždavo į tą reginį ir po to įvyko, sako, toks vat pokytis, kad kūnas patikėjo tuo, ką aš bandau jam teikti, jis patikėjo, kad jis veikas. Ir tada jau nustojo trukdyti tos neigiamos mintis, jis galėdavo tiesiog vizualizuoti, kad va, jau aš esu sveikas, aš jau vaikščiuju su draugais einu žaisti golfą, aš jau žiūriu saulėlydį. Ir jis tais pozityviais reginiais save tiek pripildė, kad įvyko kūno pokytis, genetika pradėjo, ląstelės pradėjo gaminti naujus genus, sveikus, ir jo pats organizmas save išgydė, regeneravo. Tai įrodo, kad iš tiesų mūsų kūnas labai daug sugeba. Tik tai mūsų stereotipinis įsitikinimas, kad aš čia liga yra normalu, senti yra normalu, ir tai mus verčia, mūsų ląstelės verčia tą programą vykdyti. Kai jis pasveiko, labai susidomėjo, dar giliau norėjo išstudijuoti proto galias, jisai pradėjo susitikinėti su kitais žmonėmis, kurie taip pat yra išgyję netikėtai, tai vadinami spontaniški išgyjimai. Ir imdavo interviu, kalbėdavosi ir jisai atkreipė dėmesį, kad beveik visais atvejais vis tiek tai būdavo proto galios pasireiškimas. Ar malda, ar kita proto būsena, vis tiek žmogus pats iš savęs rasdavo tas jėgas save atkurti. Iš to gimė jo pirmoji knyga Smegenų vystymas, o po to
daktaras Dispenza buvo pakviestas į filmą What the Bee Do Now, lietuviškai jisai yra išverstas aukščiausias protas. Ar iš jūsų yra kas nors matę tą filmą? Aš kaip tik noriu parekomenduoti, kad pagyvintume mūsų susitikimą ištrauką iš to filmo, kuriame kalbės iš pradžių daktaras Dispenza. Ir tuo pačiu tai yra filmas, kuriame tarsi yra tokia siužetinė linija, moteris nebylė, yra kurčioji, serganti depresija, priejusi iki visiško nusivylimo savimi, staiga pasikeičia ir patiki savimi ir ima save mylėti. Ir aš noriu tą epizodą jums parodyti apie 10 minučių, kuriame nuo neapykantos sau jinai perina prie meilės. Tai yra patirtis, o visų antra, bet kokie neigiami nusiteikimai, nuostatos, jos tiesiogiai ardo mūsų kūnus. Tai pagalvokim, ar mes norim save žaloti, su peiliu tai nepjauna šiaip, savo netyčia duoną raikydami, o savo neigiamomis mintimis, baimėmis, neviltimis, kaltėmis, pasibjaurėjimais mes tiesiogiai žalojam save. Šioje knygoje Džiau Dispensa pratėsė pirmosios knygos idėją ir pirmiausia, pirmoji, antroji daly išsamei paaiškina kvantinio lauko esmę, kodėl mūsų protas iš tiesų yra galingas įrankis, kaip gimsta mūsų neigiamos nuostatos, kodėl jos mus veikia tiesiogiai. Bet jeigu mes patiriam stresą, žinom, kad išsiskiria streso hormonai, kurie gerai, jeigu reikia skubiai bėgti, jie mus sutelkia. Bet jeigu tas stresas tęsiasi diena iš dienos, savaitė iš savaitės, tai įsimalinti. Ir man labai patinka Bruce Liptono knygoje buvo pavyzdys, sako, jeigu, sakysim, yra oro skrydžio pavojus ir visi sueinat į bunkerius. Aišku, jūs ten pusę dienos ir nevalgę ir negėrę galite pabūti ir negerom sąlygom, ten tiesiog ant žemės pamiegoti. Bet jeigu jums neatšaukė to oro pavojaus ir jūs ten diena iš dienos, savaitė iš savaitės, vis tam bunkeryje, tai jūs iš tiesų degraduojat fiziškai, tai va taip mes esame saveikalinę mūsų strese. Todėl šiaip iš bunkerių karas baigėsi. Tai va, ir antroji daly. Jisai pristato metodus, kaip išsivaduoti iš tų savo, nu, tu tikrai galvoji, jis sukas ir sukas, nori pamedituoti, o vis tiek mintis lenda. Tai vat, jis pristato įrankį meditaciją. Meditacija padeda kaip ir savijutos ir savivokos priemonė, ir kaip mūsų proto ramybės būsenos atstatymas, nes juk mūsų mintis šokinėja. Ir sklinda skirtingos bangos, jos išsiderina, o jeigu išsiderinusios bangos, jos tampa silpnesnės. Meditacijos metu visos smegenų sritis susiharmonizuoja ir ima skleisti vieną bangų dažnį. Tada mes tampame galingi, vientisi, harmoningi, mes galime ne tik tai patys save gydyti, bet ir į aplinką skleidžiame pozityvą. Ramiau žmonės aplinkui ima elgtis. Tai vat, šita knyga yra tuo man įdomi ir vertinga, kad pateikia ir teoriją, kaip, kad mes suvoktumėm, nes paprastai, kai supranti, lengviau yra šalinti tuos negerumus, kurių mes kupini. Ir antra dalis yra praktika. Praktika, kaip išeiti naują save į savo aukštesnį sąmoningumo lygį, išsilaisvinti labai daug energijos, nes tie visi neigiami nusiteikimai, tos baimės, jos labai sujama daug mumyse ir užlaiko tą energiją, kaip užsistovėjęs prūdas. O meditacijos metu, kaip patiki savim, tampi pasitikintis, toks drąsus, laisvas, išsilaisina kūrybą. Ir šiaip ir gyvenime geriau sekasi, jūs tampate malonesni su žmonėmis, žmonės tampa malonesni su jumis, visa aplinka jums tampa palanki. Labai linkiu jums palankios realybės visiems. Tai va.